Sveiki, su jumis Rūta iš teisinėkonsultacija.lt. Šiek tiek esu užkimusi, bet tikiuosi, kad suprasite, ką aš kalbėsiu. Taigi, gana sirgti, laikas kibti darbus. Ir iš tiesų gavau ne vieną jūsų klausimą dėl nuotolinio darbo ir kaip tą nuotolinį darbą reikėtų įforminti, tai dabar pasistengsiu visiems ir atsakyti. Dėl nuotolinio darbo jūs galite susitarti tiek terminuotoje, tiek neterminuotoje, tiek laikino darbo sutartyje, projektinio darbo sutartyje ar kitose darbo sutartyse. Aš asmeniškai visada darau šiek tiek kitaip. Aš pačioje darbo sutartyje įtraukiu tik trumpą sąlygą, kad šalių susitarimu darbuotojas savo darbo funkcijas vykdys nuotoliniu būdu, namuose ar tai kitoje vietoje. Ir detaliai visas nuotolinio darbo sąlygas aš nurodau papildomam susitarime dėl nuotolinio darbo, darbo sutarties priede. Ir toks susitarimas lygiai taip pat gali būti tiek terminuotas, tiek neterminuotas. Sakykime, galite numatyti, jog darbuotojas dirbs nuotoliniu būdu tik tam tikrą terminą. Pavyzdžiui, kol baigs studijas užsienyje arba kol vaikui sueis 3 ar 4 metai. Galbūt kol slaugys sergantį šeimos narį, ar ne, ar tai kažkokiam esant kitoms aplinkybėms. Tai tą reikėtų konkrečiai apibrėžti. Darbo kodekse yra nurodyta, ką reikėtų aptarti tokiame susitarime dėl nuotolinio darbo. Tai aš nesikartosiu, aš tiesiog pasistengsiu trumpai pasakyti, ką aš visada rekomenduoju papildomai nurodyti susitarime dėl nuotolinio darbo. Tai visų pirma, siūlyčiau nurodyti, kokiu būdu darbuotojui bus siunčiamos darbo užduotis, kokiu būdu darbuotojas turės pateikti ataskaitas apie atliktus darbus. Būtinai siūlau nurodyti, kad darbuotojas įsipareigoja dirbti tik griežtai laikantis jam nustatyto darbo grafiko ir kad darbuotojui draudžiama dirbti, sakykime, nakties metu, per šventes, dirbti viršvalandžius. Jeigu žinoma, jo darbo grafike nėra nurodyta kitaip, arba jeigu pats darbdavys jam nedavė tokio nurodymo, tam, kad išvengtumėte tokios situacijos, kai darbuotojas jums pateiks ataskaitą apie savo dirbtą laiką ir matysite, jog darbuotojas dirbo naktį ar tai dirbo savaitgalį ir jums reikės papildomai už tai apmokėti. Tai tokius atvejus reikėtų iš anksto numatyti. Siūlyčiau nurodyti ir sakykime, tokią sąlygą, kad kompensacija už darbuotojo patirtas tokias išlaidas kaip elektros energija, interneto ar tai kitos paslaugos jau yra įskaičiuotos į jo darbo užmokestį. Taip pat siūlau nurodyti, kad tam tikras papildomas išlaidas susijusias su darbo priemonių įsigijimu ar tai su darbo vietos įsirengimu namuose, darbdavys darbuotojui atlygins tik tai tuo atveju, jeigu tokios išlaidos bus suderintos su darbdaviu raštu ir bus gautas darbdavio pritarimas tam, taip pat, kad nebūtų jokių siurprizų ateityje, taip pat aptarti darbų saugos klausimus ir daugybė kitų dalykų. Taip pat būtinai nurodykite, kokią darbo laiko dalį darbuotojas dirbs nuotoliniu būdu, ar visą laiką dirbs nuotoliniu būdu, ar tai tik tam tikrą dalį, sakykime, 1 dieną per savaitę. Galite nurodyti, kad dalį darbo funkcijų darbuotojas atliks darbovietėje, o kitą dalį atliks nuotoliniu būdu, tai viskas priklauso tik nuo jūsų susitarimo.
Taigi, pagalvokite apie labai daug dalykų nuotolinio darbo atveju ir na, galbūt netgi reikėtų pagalvoti ir apie tokius dalykus, sakykime, ar fiksuosite tam tikrus prisijungimus prie kažkokių sistemų darbuotojo, tokiu būdu tikrindami, kiek laiko jisai dirbo. Tai lygiai taip pat reikėtų aptarti darbuotojų asmens duomenų apsaugos politikoje, ar jeigu turite darbuotojų stebėsenos ir kontrolės darbo vietoje tvarką, tai lygiai taip pat reikėtų nurodyti ir supažindinti darbuotoją. Na, o jeigu reikia pagalbos rengiant tokį susitarimą, tai tiesiog parašykite man elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir aš pasistengsiu jums padėti. Ačiū visiems už klausimus. Klausimų iš tiesų yra labai daug ir jau nebespėjau visiems atsakinėti, bet tikrai atsakysiu. Jeigu turite dar kažkokių klausimų, tai tiesiog galite pateikti man užklausas mano internetiniai svetainiai teisinekonsultacija.lt arba tiesiog parašykite man elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir žiūrėsiu tuomet, kuo galiu jums padėti. Taigi šiandien tiek ir iki.